Treneri, dabar jau 7 rungtynės, kai praleidžiat po 90 ir daugiau per mačą. Kokios to priežastys? Na, vis dar manau, kad nesam pasiruošę rytą įveikti, ypač kaip rytą šiandien tikrai žaidė komandiškai. Manau, kad jie 40 minučių buvo tikra komanda, kur dėl to ir nugalėjo. Mes tas trečias kėlinys, kaip matau, komandai stubras labai susilpnėjo ir labai lengvai tą trečią kėlinį mums stubrą perlaužė ir tą trečią kėlinį jie pabėgo. Visus kitus kėlinius, pirmą, antrą, tiek ketvirtą, mes buvom tikrai arti ir buvom ten, kur norim. Tai tas 90 taškų, manau, kad mums niekaip nepavyksta su vis dar parodyti teisingą agresiją, teisingą energiją 40 minučių. Aišku, tikrai prarasti pirmą numerį ir taip greit persigrupuoti nebuvo lengva, bet toks jau tas krepšinis. Bet kalbant apie gynybą, ir asmeniškai bandėt, ir aikštę statyt, ir bandėt zoną nuo vidurio, vis tiek kažkokių opcijų ieškojot? Be abejo. Ieškojom, bet šiai dienai dar rytą veik matau, kad mano jaunikliai dar nepasiruošė. Digbės, Argiūno ir minutės, ir pelnyti taškai rodo, kad jų vaidmo dabar išauks, kai Raito nėra. Be abejo, jie turi imtis atsakomybės, tai yra natūralu, kad anksčiau ar vėliau gyvenime jam tai reikės padaryti. Tik tai dabar mano darbas, kad jie tą paimtų ir teisingai darytų. Nepamestų galvų, kai buvo trečią kelinį. Kaip išmokyti Digbė kurt? Nes mačio pradžioje labai kryto akis. Tomas pasiima kamuolį, mes iš karto sakom, žais vienas, ataka bus trumpa. Pataikys gerai, bauda bus gerai, ne, tai ne. Ne, tai pati pradžia ir buvo tokia mintis, kad atakuoti gaudė Luka. Visus žaidėjus, kurie gynyboje šiek tiek yra silpnesni, silpniau stovi ant kojų, tai mūsų tas pirminis planas ir buvo. Tiesiog nemanau, kad jisai taip gerai pasiteisino, nes tikrai jo į pagalbos nuo nematančių ir tai tikrai sutrukdė Digbiau būti rezultatyvesniu. Bet kamuoliai nesuvaikšto, Sušinskas be kamuolio, Dimša be kamuolio, Joginas be kamuolio. Komandai, žinokit, dabar lengviau. Varžovom, jie žino mūsų pagrindinius žaidėjus ir nuo jų minimaliai pagalbas eina. Tai tie kamuoliai ir negalėjo vaikščioti, tiesiog varžovai neleido tai daryti, bet ten, kur kamuolys, turėjo imtis iniciatyvos ir žaisti rezultatyviau, kad varžovai keistų savo gynybos įpročius. Kad jie pradėtų saugoti vos aikštelę, bet buvo atvirkščiai, jie žino mūsų Mindaugą, žino, kurioje vietoje, kiek galima įti pagalbos ir šitoje vietoje, manau, kad mums buvo nelengva pirmus du kėlinius atakuoti, bet trečią kėlinį jie su šito pralaužė mus. Tredvelo pasirodymas jūsų pastebėjimai po 16 mėnesių nežaidimo? Aš galbūt paimčiau visumą tą, ką aš mačiau per treniruotės ir šiandien jisai, aišku, dar nėra pasiruošęs fiziškai, tai yra natūralu ir išbėgti po tiek laiko pirmas rungtynės, tas pirmas išėjimas buvo visai nieko, bet antras jau jautėsi, kad dar ir neteisingų laikų išėjo aikštelę, kai tikrai mumis laužė ir sprendimai buvo jo ne patys geriausi. Bet ko gero išėjo daugiau tikimasi gynyboje? O ne polime. Be abejo, jisai aukštas, jisai yra judrus, jis gali keistis ir visas dabar mintis paskutinės kelis, kaip čia, akcentai pas mus yra pagerinti gynybą. Domarkas išėjo, iš salės buvo išėjęs, ten bėdos kažkokios buvo, po to nebegrįžo. Taip, ten po negero epizodo tiesiog pasikalbėjom, kad jisai šiandien negali būti ant solo. Ar ieškosite dar kažkokią žaidėją? Be abejo, mums trūksta ar tako organizatorio, nes neturim nei vieno tikro pirmo numerio šiuo metu. Kaip greit to galima laukti? Variantų yra, bet norisi atsivesti žaidėją, kuris tikrai padėtų. Bet turim atsižvelgti į laiką šiuo metu, nes geri žaidėjai tikrai turi komandas ir dabar belieka kalbėti su tais, kurie norėtų geresnės komandos, bet bandyti prisivilioti tik čia. Lietuviai ieškat? Pirmoje vietoje visada lietuviai. Ačiū, linkiu, ko greičiau jį surast. Ačiū. Pergalių kelią. Visų.
Treneri, kai pradėjote eiti savo pareigas šitoj komandoje, kai tapote vyriausiųjų trenerių, kalbėjot, kad turite žaidėjų puolime, tačiau reikia, kad tie žaidėjai atidirbtų gynyboje. Kai varžovai pelno 67 taškus, turbūt tai virto faktu šiandien. Taip, žaidėjai šiandien padarė tikrai gerą darbą gynyboje, ypač antroje rungtynių pusėje. Išėjo labai susikoncentravę, labai susikoncentravę į pagrindinius varžovų lyderius ir tas atsispindi protokolę, nes pavyko išjungti žaidimo tiek Dominiką Domarką ir tiek Mindaugą Sušinską. Ir žaidėm mes tą gynybą visi šiandien. Netgi ir Andrew Gaudlukas atstovėjo labai, labai gerus epizodus, nes jisai jam teko ginti Tomą Digbio ir nebuvo taip paprasta rasti kelius link krepšio tam pačiam Digbio. Kalbant apie komandos naujoką, ir žaidė daug, ir taškų pelnė, ir kamuolių atkovojo, kokį jo vaidmenį matote ekipoje? Ar tai daugiau penktas, ar tai daugiau ketvirtas numeris? Ar galima ir vienu metu žaisti su juo ir su Martynu Echodu aikštėje? Bandėme treniruotės metu juos naudoti kartu. Šiandien rungtynėse to neprireikė, bet jeigu žaisim su didesniais aukštaugiais iš varžovų, tai bandysim ir tai panaudoti, nes jisai gali žaisti tiek penktu, tiek ketvirtu. Labai solidžiai prisijungė, jau matosi pirmose rungtynėse, kad jis yra aukšto lygio žaidėjas ir džiaugiamės, kad jisai prisijungė mūsų komandą ir sužaidė solidžias rungtynės nuo pat pradžių. Kaip tai keičia Rapolo Ivanausko situaciją? Jis bus šiek tiek atitrauktas nuo krepšio? Rapolas daugiau ketvirtas numeris pas mus ir viskas gerai su juo. Nenori mėti Trapolo į penktą poziciją, tą turėčiau pabrėžti. Kristianui Kitsingui dar turbūt prireiks laiko, kad sugrįžtų. Reikia šiek tiek laiko, bet irgi jau atsigauna ir jau sportuoja su kontaktu, dar šiek tiek limituojam jo minutės, bet su savaitė antra ir viskas bus gerai. Kaip praleidote 2,5 savaitės be krepšinio? O, geras klausimas. Be rungtynių tiksliai. Davėm palsėt žaidėjams, turėjom tų 16 dienų nuo vienų rungtynių iki kitų, tai iš tikrųjų galiu atskleisti, kad net 7 buvo laisvas dienius, ne iš karto, bet protarpiais ir kažkiek pakeitėm polime, kažko dadėjom, nes Ivanas yra žaidėjas, kuris šiek tiek keičia polimo strategiją, šiek tiek gynyboj sudėliojom tokius akcentus. Ir labai laukiam tų rungtynių. Norėjom draugiškas rungtynės sužaist viduryje to FIBA lango, bet neradom su kuo, todėl labai laukiam šitų rungtynių. Ir buvo šiek toks nerimas, kaip mes atrodysim po tokios ilgos pertraukos, bet žaidėjai ypač trečiam kelinėje mus labai greit nuramino. Gytis Radzevičius panašus jau į tą, koks jis buvo iš Utenos Juventus atvykęs į Vilnių, jo minučių žaidimo skaičius padaugėjo, ar bus kitų krepšininkų, kurie prie jūsų dabartinio vadovavimo gaus daugiau laiko? Tai aišku, šiandien Gyčiui pakrito, šiandien komandos draugai jis surado, kitas rungtynės, kitas žaidėjas, nenorim čia akcentuotų pavardžių, bet kai mes šitaip ginamės, metimai jie ateis ir puolimas tikrai ateis ir mes tuo nebejojam, turim tęsti darbus, gerus darbus gynyboje ir turim pasimt iš šitų rungtynių gerus epizodus ir juos paverst nuolatiniais. Ačiū, esate gerame pergalių kelime, linkime likti tame kelyje. Ačiū labai.